Kauno logistikos centre rūšiuojamos pašto siuntos. Dalis jų keliaus į Prienų rajoną, tačiau aplinkinių vietovių gyventojams jų pasiimti pašto skyriuje nebereikės. Prienų kaimiškųjų vietovių laiškininkai siuntinius automobiliais atveš tiesiai į namus, mat nuo šiandien jie tapo mobiliaisiais laiškininkais. Taigi, kas pasikeitė? Norint išsiųsti registruotą laišką ar siuntinį, anksčiau tekdavo kulniuoti į paštą, o štai dabar su planšete rankose mobilusis laiškininkas automobiliu atvyks tiesiai į jūsų namus. Labai patogu turėti planšetę, kurioje yra viskas. Nuo pačių programėlių iki to, kad jam nereikia turėti popierinių variantų, jam užtenka, kad klientas tik padėtų parašą, tai labai supaprastina. Tai žinoma, bus lengviau. Taip, jeigu norės ir siuntinį, nereikės vykti į paštą, jie tiesiog galės pasiskambinti ir mes atvyksim į namus ir atliksim visas jiems reikalingas paslaugas ir mokesčių priėmimai ir siuntų išsiuntimai, pensijos, viskas. Aš manau, kad bus tikrai klientui patogiausiai. Ruošiantis dirbti mobiliaisiais laiškininkais, Lietuvos pašto darbuotojams vyko 3 savaičių mokymai. Iš pradžių jautėsi laiškininkų gal tokio nustebimo arba truputėlį jaudulio, bet iš tikrųjų tik tai pirmųjų mokymų metu toksai susipažinimas sudėtingesnis, o paskui labai iš tikrųjų darbuotojai yra įsitraukę, motyvuoti ir kaip patys pamato, kaip iš tikrųjų yra paprasta, lengva ir įdomu dirbti su planšete, tai visas jaudulys ir visos problemos labai greitai dingsta. Telefonu iškviesto laiškininko atvykimas į namus yra nemokamas. Nelikus kaimiškųjų vietovių pašto skyrių, mobiliesiems laiškininkams pasikeitė ne tik darbo pobūdis, jiems taip pat padidės atlyginimai. Šiek tiek pasunkėja gal tai, kad teritorija padidėja, bet aišku, ir etatai didėja, darbo valandų skaičius didėja. Padidėjus etato dydžiui didėja ir atlyginimas, ir socialinės garantijos. Dabar mobilieji laiškininkai gali sparčiau kaupti senatvės pensijos stažą. Iki šiol laiškininkas uždirbdavo minimalią algą. Dabar mobiliojo laiškininko alga didėja beveik 1/5. Plius priedai, kadangi mes dar negavom automobilių, mes gausim priedus už mašinos nuomą ir už kokybę ten, žinokit, įvairių priedų yra ir susidaro ta suma. Anot ekonomistų, regionų gyventojams padidėjęs atlyginimas ypač juntamas, be to didėjančios algos padeda augti regionų ekonomikai. Kažkur tai nedideliame miestelėje, kuriame žmogus gauna minimalų atlyginimą arba ne ką didesnį nei minimalų atlyginimą, išgyventi yra nežmoniškai sunku. Vilniuje tokių gaunančių minimalų atlyginimą tikrai yra daug mažiau, bet regionuose tokių žmonių yra daug. Ir na, tada kiekvienas euras, kiekvienas mokesčių palengvinimas, kitą kartą gal ir juokingai skambantis, kuris ten atlaisina 15 eurų per mėnesį, na, žmogui yra pinigai. Mobilieji laiškininkai taip pat dirba Utenos ir Radviliškio rajonuose. Planuojama, kad jie atsiras ir kitose savivaldybėse. Iš viso šią vasarą 10. Ieva Motiejūnaitė, Kęstutis Aleksandravičius, Kauno rajonas.